Čia yra pasaka. Prasme, flamingai klegena. Jau pradėjo klegent kokią 4 ryto. Dar buvo visiškai tamsu, bet jau. Atvirukas čia, atvirukas. Biškį vakar veidą padegiau. Einu pasitepsiu kremu. Eiktas. Toks atvirukas. Nerealiai. Laguna Rosa. Pabuvo laukė, ta prasme naktį praleido buteliukas laukė ir va, užšalo. Laimė, kad ta saulutė šildo viską. Šiandien taip pat pirmą kartą testuoju savo saulės panelės, nu, ta prasme, jos nėra testuojamos, aš jas turiu 2017 metų. Tai jos man ir Namibijoje atitarnavo, ir Nemune, ir Dunojui, žodžiu, kas matė, tas matė. Tai dabar aš jau pasileidęs pusvalanduką. Per pusvalanduką nuo 1% iki 20% šokterėjo. That's good. Kam įdomiausia, dabar testuoju, ar šitas galima žylis krauti mano laptopą. Jis yra 21 vato, negalingas, bet telefonui tai pilnai pakanka. Bet įdomu, kaip laptopui. Aš kai kišau, bum, buvo tas garsas krovimo, tai pasižiūrim, kiek buvo 65%. Kai pajungiau, dabar praėjo pusvalandis. Ar kažką krauna, ar vietoj stovi. Silpnai labai, 1% tik užkrovė, šiam 6%. Jo, nu, per silpną panelį. Bet jeigu būtų kokia 40 vatų, tada jau krautų visai normaliai. Norėjau išsiaiškinti, ar sugebu jas mano kompą krauti, nes kompas šiaip, kiek žinau, pakrovėjas yra 62 ar 72 vatų. Ar čia 21, nu, tai iškart skirtumas yra. Bet mintis tame, kad ta prasme, kadangi čia jungtis Type-C, jau turbūt ant daugelio kompiuterių Type-C jungtis, tai iš tiesų turint truputį stipresnę saulės panelę, 30-40 vatų, galima laisvai krautis kompiuterį ir nereikia jokių papildomų specialių powerbankų ar kažkokių DC jungčių, kad pirmą powerbanką užkraut, tada kompiuterį užkraut, kaip aš anksčiau darydavau. Dabar tiesiog klaido kiši tiesiai nuo saulės panelės į kompą ir krauni. Telefoną tai čia viskas super krauni. Karančio paukštukas tik atskrido. Pirmą kartą matau. Nu, aišku, nieko norėt, man žinot, tik tais antras rytas. Plius praeitą rytą aš kopiau tą viršų kalinę, tai irgi nepamačiau daugo. Pavyzdžiui, flamingų klegenančių. Bet drąsus, nesibaigštų. Pripratęs turbūt jau prie šitos stovyklavietės.
važiuoju, ten realiai pasistačiau, kur baigėsi mėlynas, ir tada nuėjom žvalgytis. Nu, mes tuo metu realiai kasėm, kai buvo sniegas šitą. Tai, žinai, tai vat, nu, tuo praeitą kartą prieš 2 metus aš irgi aš to mėlynu važiavau ir o geltonu nusileidau. Nu jo. Tai ta, ten, dėl to, gali pabandyti įsibėgėjęs, gal ten pavyks prašokti. Ten po to žemynus neturėtų būti didelė problema nusileisti smėlį. Šitą, tai vat, žinai, vat toks. Nu, bus ir reikalų. Nu, visi to mėlynų į viršų važiuoja. Nu, matysis vis tiek vėžės turbūt. Bet mašina, nu, kosmosas. jo, matysis, vėžės tikrai matosi. Tai sakau, aš tai dar prieš 2 metus irgi to mėlynų nuėjau nu, ten kai kur ištraukiau akmenį, žinai, kai kur padėjau į smėlį, ta prasme, iš vakaro ir po to kitą rytą užvažiavau, ten pasiruošęs. Bet, nu, buvo, nu, tiek tada, tiek dabar buvo pakankamai paaukštintos mašinos. Nu jo, ekstrymas čia bus. Nu, tai va, tai žinai, nu tai va tiek va, čia toks planas. Nu jo, bandysim. Nu, jo, čia, nu, ten yra nuotrauka ta kamui, kažkas su mikrat, su Nissan mikrat važiavo, tai to, bet ta, tai ta kamus. Bet, žinai, čia bairis toksai, daugiau. Nu, nesinorėtų ten dugno visiškai nuplėšti. Jeigu reikia. Tai, tas metai Aconcagui mes tai darome, tik tai dar tavo atžvilgiu. Ta šita, žinai, vanduo problema, ta prasme, nu vanduo žiauriai sunkus ir jisai, jeigu ten nuneši ir paliks, jisai sušals. Šita, nebent ten dujų turi ir gali tą ledą tirpdintis. Šita, dar praeitą kartą, prieš 2 metus, kaip, nu dabar vėl, dabar kai buvo sniego, tai vėl priklauso, kiek tu dujų turi šitą tenai viską daryti. Bet nuo techos kairiau paėjus ir, nu, tokį perinį, nu, ten nekalba. Bet už techos kairiau prieš kalną, toks, nu matosi pačioj tokie smėlio, irgi kaip smėlio upė, sakykime. Jo, matau. Tenai dar, aš buvau radęs kažkokį tai vandenį tekantį, tai kadangi aš jį aš turėjau, nu tai nėra gavau, nes ten tas vanduos, tai toks gali būti visu to sieruotas visoks ta. Tai va, kas šiandien vyksta, tai pagrindinis derinimas yra kaip davažiuoti iki to ugnikalnio. Aš čia turiu įsikėlęs treką kitų žmonių, kurie važiavo. Tai iš tiesų nuo šitos vietos jau reikia padangas nuleisti. Ir tada prasideda jau vingiai per smėlio išdžiūvusią upę. Tada čia, pro kalnus. Taip. Ir, nu, vieni važiuoja per čia, kiti per čia, žiūrėsiu vietoje. Jo, ir čia yra refugio base campas. Jeigu aš jį pasieksiu saugiai, tai ta prasme plosiu rankom. O nuo refugio yra dar kitas base campas techos. Tai iki jo galima irgi davažiuoti automobiliu, bet turbūt, kad ne mano. Ir čianais man šitą atstumą nepavyks suvažinėti, o reikės daiktus susinešti. Ir tada jau techos yra paskutinis base campas. Išmiegi, antrą, trečią kelies, ketvirtą, penktą išjudį. Įvairiai kaip kas čia, vieni išjuda trečią ryto, kiti išjuda šeštą, penktą ryto, priklauso. Ir tada jau šitas visas treilas eina pėstute iki pat ugnikalnio viršukalnės. Taip. Va. Top. Tai va čia viską šitą ir derinam, kaip davažiuoti iki refugio. Čia bus Dakaras, hebrytė, čia bus Dakaras. Svarbiausia nesustoti, persižegnuoti ir važiuoti. Vėžios bus, ta prasme, matysis. Bet va, kai Tadas važiavo, tai buvo belė kiek pripustyta, tai 2 valandas kasėsi, dar sniega nuo kelio. Aišku, dabar biškį praėjo laiko, jau gal bus nutirpęs tas sniegas. Bet čia su X-Trailu bus reikalų. Nu ką, flamingėliai, susimatysime už savaitės. Klegenki toliau. Alright guys, so, see ya. Yeah. See you in the week. Yeah, around after the week. Yeah, something like that. Tuesday, Wednesday, maybe. Depends from the weather. Okay, ciao and...
Yeah. Good luck. Good luck. Nice chill time. Okay. Yeah. Bye. Ciao, ciao. Kaip suprantu, nuo čia skrido. Vum. Ar nuo čia? Ne, nuo ten bus turbūt. Taip, so. Nu jo. Normaliai. Nesuprasi, čia žuvo, nežuvo. Nu ir atrodo lygioje vietoje, nei posūkių niekur. Jo, žiauru. Atrodo lygi vieta. Kvapo pritrukau, kokie mes aukštį esam. Damn, 4-4. 4-4. Reik biškį vandens. Nesuprasit ten, tas kryželis žuvusiam ar kaip. Ok, važiuojam. Tai ir jis, ponai ir ponios. Ojos del salado. Aukščiausias žemės ugnikalnis. Tai jeigu va ten tolumoje matysit, va
va, stogelis kyšo. Ten yra toksai kaip pirmasis base campas, galima taip sakyti. Iki jo yra trys keliai, čia. Dabar čia į dešinį ir dar toliau į dešinį, žodžiu. Toks trys keliukai iki pat jo, o nuo jo jau prasidės madness, beprotybė. Ir iš tiesų su mašina tenais iki čia maždaug davažiuosim, nu, daug davažiuosim. Bandysim. Vėjas geras. Gerai tai, kad rytais nėra vėjo. Tik tais po pietų pradeda vėjuota būti. Jo, tik po pietų vėjas sustiprėjo. Gerai, važiuojam į lagūną. Neturi vietos, tai čia nais nakvoja. O mes varysim į trobelę. Žiūrėsim, kas ten yra. Tai gero. Arba negero. Gal užrakinta. Bet šiaip tokie dalykai čia nerakinami. O čia biškai mažesnis vėjas. Lagūną. Ir čianais yra karštosios versmės. Tenais parodysiu. Tenais ar palauk? Kur tenais? Čia kažkur yra. Ai va, ten. Nu, šiltosios versmės. Laužavietė. Ho, ho, ho! O, ir atsargų yra. Vandenuko. Nu, šaunuolį, šaunuolį. Makaronų. Druska, cukrus. Anglis. Arbatėlė. Nu, super. Jokio vėjo. Ir net veidrodis. Tai tinka kabina ir moteriams. Tai. Va, jėgosim kaip karaliai. Kaip karaliai. Čia toks tamsesnis kambariukas. O, geras. Jo, čia sakė, kad, ta prasme, čia šiltas vanduo, versmė. Ne karštas, bet šiltas. Ar kiek šiltas, nežinau. O! Nu, kaip vonioj, fainai, geras. Jo, nes čia, to prasme, šitą trobelį yra, turbūt sąlyginai galima sakyti, dviejų paskirčių. Turbūt pagrindiniai iš tos turistinės pusės, tai yra, kad čia mais yra lagūna ir šitos yra karštos jos versmės, tai va šita viduj. Ir ten, kur rodžiau, tai iš akmenų tokia juosta nuvėjo ir tenais irgi viduj įkrenti. Tai šitas dalykas, o kitas dalykas, tai yra kaip taškas lokacija klimatizacijai, kurie kopė Ohasla salado. Ir jie čia visi nakvoja. Kas čia telpo, kas netelpo, kaip rodžiau vatenais nakvoja. Nes čia piko metu, sakykime, tas piko metas tai buvo koksai, nu, mėnesis laiko atgal dvi savaitės. Tarp dviejų mėnesių, jo, maždaug taip. Tai čia būna sudėtinga kažką rasti, taip prasme. Laisvo. O aš vienut vienutėlis. Ir šita altitudė yra 4 km 300 metrų virš jūros lygio. Please do not wash your dishes. Close yourself directly in the water. Do not dip water with soap. Man irgi reikės kažkur pasirašyti.
Čia sakė irgi šiltas vanduo. Nu jo, šiaip šiltas. Visur druska. Nu va. Karštoji versmė. Šiltoji. Labiau šiltoji, ne karštoji, bet gerai. Nu jo, šiltas vanduo. Tai va, iš to namuko pareina srovė. Tai tenais nebijokit, nėra stovintis vanduo. Jisai visą laiką va teka į lagūną. Bet lagūnoj jau lagūnoj sūrus vanduo. Kiek žinau, lagūna šalta. Tai va, kilimėlį pasitiesiu ant šito. Nes čia neaišku kokio švarumo. Gal va dar į bersmį iššoksiu. Šitam kambariuką apskritai taip šilčiau. Ta šilma garuoja turbūt. O čia nais, perteklius išteka. Ta prasme, visą laiką teka. Nuo kalno. Na štai. Standartiškai užgriozdinau. Visa. Refugio, nu bet ką, galiu. Tai ką, manau, pasidarau arbatėlę, susitepu Nutelos ir sėdu į džakuzį. Nu, o ko ne, kol dar šviesu, kol dar ką. Paskui bus tamsu, nei malonu, nei smagu. Ir plus filmuoti irgi bus per tamsu. Tas džakuzis gaunasi toksai kaip šitos visos patalpos šildytuvas. Ar čia ne durų vidinės, irgi yra pilna ir rašyta. Nieko, aš irgi savo plotelį rasiu. Nu va, biškį apsitvarkiu, apsimėčiau. Taip žiūrinėjau ir galvoju, blemačkį, ką man palikti iš to refugio. Nu, kažką tokio irgi smagu būtų palikti kitiems žmonėms. Gal šiukšlių maišų, bet žiūriu, šiukšlių maišų irgi yra jau pasirūpinta. Biškį vandens irgi yra. Netgi yra daug keptuvėlę, kurios aš net neturiu. Tai galvoju, pasiskolinsiu šiam vakarui, pasikepsim gal dešelių. Ir turiu aš tokių dabar nusipirkęs, tai... Čia kaip ir mėsytė su kažkuom. Matysim. Tai manau su dešeliam pakepintom visai gerai lys. Žiūriu, kad čia kažkada gal elektra irgi buvo. Tai matau, kad kažkas žvakutė pasidėjęs. Plemaškai žvakutė, tai žiūri, fainai. Būčiau žinojęs, būčiau nupirkęs kopiją po miestelį. Kokių žvakių daugiau. Nes nu čia naktį tai visiškai tamsa. Bet jo, fainai, nu žmonės va paliko tokių arbatėlę paragausi, manau dabar pasivaišinsiu, da čia jos labai daug, tai žalia atrodo. Nu, aš po pilnai po augos dėl salado, jeigu viskas sėkmingai grįšiu, tarpsime nusileisiu, tai man iššokusi pagrindinė kelia, čia mes, sakau, keli kilometrai iki iš tos stovyklavietės. Ir tada žiūrėsiu, kiek ko turiu ir paliksiu irgi žmonėm, gal vandens va, kelias pūslės, gal vieną. Nu, žiūrėsiu, kiek turėsiu, gal va, kažkam irgi makaronų. Fainai. Šiaip, būčiau žinojęs, tai gal net būčiau specialiai tokiom va vietom nupirkęs, tarkim, 10 vatų saulės panelytės. Tai ten jos būna, nu ką žinau, tokio dydžio tos saulės panelės, nu, su USB, žinai, pasikrauti, kad, nu, ta prasme, jeigu nes matau, žinai, esi dviratininkai atvažiuoja. Prie mano, va. Mėguojamo vietos, va. Bike.
Tai su dviračiais čia nai šaiką tvaro, tai būtų žiauri fainai palik saulės panelė kokią va mažytę, kad jie galėtų pasikrauti savo elektroniką. Bet irgi toksai savo nenoriu palik, nes nu jinai biški geresnė ir nu to prasme pasims kažkas, nežinai kiek tie žmonės sąžiningi, tai... Bet kaip idėja, kokiu ten papigiai 10 vatų saulės panelių, kur pilnai užtenka krauti telefoną, tai būtų fainai tokius va dalykėlius palikti. Ai, dar ir fun fact. Prie 3700 dar užsidegė. Ir aš tą pastebėjau praeitoj stovyklavietėj, sakau, tai merginai iš kempingo blembačkai, sakau, nei mano svarkė dabar užsidega, nei šitas dar užsidegdavo truputį. Jo, sako, čia dėl slėgio. Tai davė degtukų. Kaip degtukai, irgi turėtų taip gan sunkiai, manau. Nu jau, užsidegė. Tai išgelbėjo. Kažkaip apie degtukus nepagalvojau. Galvojau, pasimsiu svarkę, pasimsiu va tokį paprastą žiebtuvėlį, užteks. Kaip pakyli aukščiau 4 km, gali viską pamiršti. Lieka primityvus degtukai. Beje, davė 4 dėžutės, tai va, paliksiu degtukų čianais. Darysim biškį daugiau arbatos. Bet prieš tai reikia nueiti į tualetą. Ir mes, kai kalbėjom su Tadu, Tadas sako, nepamiršk nufilmuoti tualeto. Sako, jisai ypatingas čianais. Turi gražiausią vaizdą tualetos, ta prasme, pats sėdėdamas ir ta prasme, visi tave mato. Ir atsimenat, kad aš sakiau, kad čianais kažkas slepiasi už tos olos. Ne, ten yra tualetas. O kad parodėtų, ant kiek yra populiari šitą vietą, tai kurie netelpa čianais miegoti. Pažiūrėkit, kiek akmeninių sienų. Kiek šaikas slapstos ir statosi palapinės. Einam parodysiu tualetą. Ir tai tada sako, nu atsargi su ta šilta versme, kad paskui nesusirgtum. Bet ten vidu nėra vėjo, tai baik. Tai va, čia yra tualetas. Tadam, čia toks jau palūžęs, čia original, su vaizdu. Bam, blogiausia tai, kad tu sėdi žiūrėdamas į sieną. Tai tokio kažkokio ypatingo vaizdo nematai, bet tave visi labai gerai matų iš stovyklavietės. Gerai, aš irgi čia nais prisėsiu. Nu tikrai nieko negaliu sakyt. Sėdi, pasisuki šonu, pusę lagūnos matai. Nu, pats gražiausias tualetas žemėj turbūt. Ventiliacija gera, patikėkit. Viskas good. Oi, pasimaudysim. Gerai. Jo, čia ta prasme. Čia ta atmosfera, viskas fainai, tų lagūnėlių tokių. Ne lagunėlių, tų basinėlių ne vienas yra, bet sakau, ta prasme, per tokį vėją tai rizikuoja susirgti. O dabar tokia būsena susirgti tikrai nesinori, nes nublemačkai dar laukia nemažai viršukalnių. Ir tai tikrai ne kelionės pabaiga. Linkėjimai!
nei karšta, nei šalta, toksai, bet ir nedrungnas, truputį karštesnis už drungną. O kitą kartą eisim lauke. Nes dabar patys girdit vėjas neatskrata, šią visas dubasina. Ta visa namuka judina. Aš dar pasipliškensiu. Žiūri gerai. Atgaivėlė tokia. Turėčiau gerai miegoti, nes praeitą naktį buvo, nu šią naktį, tai ketvirtą prabudau, kažkokia durni sapnai, nu žodžiu, paskui dar mėnulis, pilnatis, tai sunkiai paskui užmigau. Nu jo, bet čia sakė, tokiame aukštyje nebėga, kažkokia keisti sapnai yra įprasta. Tai va, tam mergina iš to Laguna Rosa sakė, pasėtėm kambarį miegojo trys svečiai, trys žmonės miegojo ir visi sapnavo, nu, skirtingus sapnus, bet kiekvienam sapne buvo raganos. Trys skirtingi žmonės raganą sapnavo. Žiauriu. Nu, bet vėjas tai jo... Ta prasme, aš jau kai išlindau iš čianais, jau taip vėsoka buvo toksai skvazniakas jautės, toks skirs vėjukas ir čia kol dar rankšluostuku. Nusivaliau viską. Tai laukia, tai pff, iš karto. Momentaliai čia susirgęs būtum. Nes tas vanduo nėra ant tiek karštas, kad tu išlindęs dar kažkiek garuoja ar kažkas tai tokio. Nu, jisai realiai drungnas. Tai čia taip ant tokio vėjo. Čia aš nežinau, kiek laukia dabar, kokie 5 laipsniai. Tai nebairis tikrai. Bet va sakau, ryte, kai nėra vėjo, tai pasakam. Aišku, rytoj ryto nebus. Rytoj ryte išjudėsiu į kalną. Grįšiu irgi negreitai, ta prasme, manau į pavakarę. Tai manau, toksai pat bus vėjas. Tadas irgi perspėjo dėl vėjo. Čia nežinau, nebent po Ojos del Salado, kai būsiu visiškam čilė, galėsiu čia nesatlėkti ir dar pasipliškenti. O, matau žinutę atėjo nuo tado. Pasigyriu, kad užvaldžiau visą refugiją. Kūl ir tėvėjas nurimsta paprastai, bet visi viršuje kartais sunku išstovėti, nusiteik ilgai dienai. Tai realiai šitoje stovyklavietė yra tik tais, kiek šiandien, apie 500 metrų aukščiau. Dabar esu 4,350, bet nuo 500 vis tiek yra 500 ir... Reik nepamiršti gerti skysčių, nes jeigu jau taip turi nepradėti jaustis galvos, jeigu pradeda jaustis galvo, tai vadinasi per mažai geri. Aš pradėjau jausti, jau kai gulėjau pasinėlį, galvoju, reik dar daugiau. Aišku, arbatėlė skaniau lenda negu šaltas vanduo. Reikės anksti keltis, nes labai svarbu rytai išnaudoti. Rytai čia nes labai ramus, visiškai jokio vėjo. 0, 1 metras per sekundę, tai nieko. Tai va, tokį langą 3-4 valandų reikia išnaudoti, nes paskui va, namukas visas šiandien baladojasi. Manau, tas pats bus ir su Ojos del Salado, kad nu, rytas turėtų būti kaip ir ramus. Dažniausiai šiandien šitam regione, taip sakė, rytai ramus. Tai va, rytus reikia išnaudoti. Viskas, saulutė palinda už kalnų, tu esu tems visiškai. Kalnuose labai greitai, ta naktis ateina. Reikės man čia irgi jungt prožiką. Nu, vėjas rimsta. Dar kokią valandėlę ir aprims. Bet ir bus tamsu. Jo, čia nais toksai įdomus fenomenas, iki 10-11 tikų ramų, paskui stiprus vėjas iki 6-7 ir paskui jau vėl viskas nurimsta. Druskų krantai.
ką, viską iš mašinos susirinkau, jaučiu, taip jie ir palieku. Ką žinau, kas čia gali atvažiuoti, jei kas atvažiuos, taip važiuos. Sabiausia, aš ryte tiesiog visus daiktus susirinksiu. Iš kabinos, jeigu kas nors norės į vidą eiti, mašiną sukišiu, užrakinsiu. O va čia nais. Tako startas, va nuo čia kopė. Pernį gatvę ir paskui ten jau aukštyn. Ten jau aukštyn. Va. Viršūnėlė biški matosi. Jo, bus ilga dienelė. Visai neblogai apšviečia. Blemačka, būtų čia kokios 4-5 žvakutės, tai jau visai galima gyventi. Dabar su viena, tai čia tik tais tokia romantika. Nu, kaip ten sakoma, iš lėkštės dar skaniau, ne? Gerai, netokio biškį riebesnio maisto pasilgau. Nes jeigu nelygintume, neskaitytume saldaus, tai pas manai pagrindė makaronai, sūris, nu, kartais padažiukas. Tai pagrindė makaronai, sūris, tai yra gan lėtas maistas. Čia buvo nepetito. Ką, pavalgau skaniai, sočiai, riebiai ir šaunu. Šaunu į lovytę, savo mėmaišiuką ir to kelmes apie 5. Manau, noriu išidėti apie 6. Tai va, ačiū, kad buvot. Įkėjimai iš refugijo, iš Laguna Verde ir susimatom rytoj. Bus ilga dienelė. Čiau.